Laikykitės ten, svečias, tikrai vienas žinomiausių pastarojo metų Lietuvos politikų, Seimo pirmininkas ir buvęs Aleksandro Stulginskio universiteto dekanas, ir akademikas, ir politikas. Pasveikinkim plojimais, Viktoras Pranckietis. Labas vakaras, pirmininkė. Prašau. Kaip laikotės? Nuostabiai. Nuostabiai. Tai labai gerai, tai čia labai graži pradžia. Prisiminkim tokią mūsų neakivaizdžią pažintį. Ir jį prasidėjo nuo žinutės. Aš trumpai papasakosiu. Aš gavau iš pono Pranckiečio, dar tuo metu nebuvo nesančio Seimo pirmininkų, žinutę į Facebooką. Skaitau. Labas vakaras, esu Viktoras. Esu Kauno rajono pozicijoje. Siūlau jūsų renginiui privačią teritoriją šalia pagrindinės sankryžos. Hektaras tvarkingos vejos, žydinti sodai, pirtelė, prūdelis, tualetai, vanduo, atskira teritorija automobiliams ir Maxima priešais. Pamenat istoriją? Istoriją pamedu, bet teksto tai jau nebe. Aš žinokit, specialiai šiandien susiradau tą žinutę. Bet geras. Geras, geras. Ir labai gražus pasiūlymas buvo. Jūs siūlėt laisvės piknikui savo sodą. Pirmiausia, tai man buvo toks kilnus, nes aš žinau, kad jūs turėjot problemą su plotu ir kai jūs parašėt, kad reikia ploto, tai galvoju, viešpatį, pas mus yra ploto. Ir tualetas taip pat. Čia, žinokit, pirmininkai, nuskambėjo, tarsi mes būtume tokio, būtų 10 klasėje. Viešpatį, pas mane yra plotas ir tėvų nėra. Dar vienas toksai buvo mūsų tokia jungtinis brožas tuo metu, tai abudu nemėgom Kauno rajono socialdemokratų, kiek aš pamenu. Aš tiesiog sąžiningai prisipažinau jums, kad esu opozicijoje, kad jūs žinotumėte tą padėtį tokią, kad neįdėti jūsų į kokią nors nepatogią padėtį. Taip, iš tiesų mes ir dėl to ir pasirinkom kitą vietą, nes na, jautėm, kad tai bus politiniai spastai. Ir... Bet jūs įsivaizduojat, kas būtų nutikę su jūsų gražiuoju sodu? Ten buvo 10 000 žmonių. Bet nenutiko nieko ir su universiteto stadionu. Keista. Va čia buvo turbūt vienas didžiausių mums malonių šokų, kai 12 val. Dar esant šviesoms apėjau visą teritoriją pažiūrėti ir nuostabu, nei vienos šiukšlės. Tai žinote, tikrai buvom taip, atbuvau visą jūsų tą laiką. Ten sėdėjau prie tų 2 vėliavų, kurias jūs fotografavote ir sakėte paskui Facebook'e, kad ar manote, kad aš čia prezidentę iš nugaros fotografavau, ar manote, kad fotografavau... Ne, tiksliau, aš fotografavau tas 2 vėliavas, aš dabar tiksliai nepacituosiu, ką jūs narašėte Facebook'e, bet buvo taip. Nes daug ten ką rašinėjau. Tai bet tada tos vėliavos, jeigu atsiminat, viena buvo aukšta, o kita buvo Ringaudų, kadangi dėl Ringaudų bendruomenės prasidėjo visas ta istorija. Tai mes atnešėme Ringaudų vėliavą žemesnę, o Lietuvos vėliavą ant kokių 5 metrų stiebo iškėlėme. Grįžtant prie socialdemokratų, kai jūs tapote Seimo nariu ir Seimo pirmininku, mero pavaduotojas tuo metu buvo klausimas apie jūs, ką jūs veikia taryboje, tai sakė, Pranckietis tai ne kažką veikia, uždavinėdavo provokacinius klausimus ir daugiau nieko. Tiesa, dabar tas mero pavaduotojas sėdi už korupciją, bet tai čia detalės. Matyt, klausimai buvo... Ko jūs klausėt tokio provokuojančio? Kodėl vagėt? Tiesiogiai taip neklausiau, bet tikrai užduodau klausimą, kodėl projektas turi kainuoti, pavyzdžiui, 5 kartus brangiau, išvalyti prūdą, nei prūdą iškasti naują. Ne to klausėt, STT reikėjo paklausti ir STT pateikė atsakymą berods gruodžio 1 dieną, kai ten pusė administracijos truputėlį buvo sulaikę. Grįžtant dar prie jūsų sodo. Ką jūs ten auginat? Man tas prarasta galimybė surengti renginį Seimo pirmininko sodė, jinai mane iki gyvenimo pabaigos persekė. Medžius, obolius ir vaikus. Bet vaikus ir į namus įleisdavot kartais. Ir čia atsivežiau. Mes jums turim parengę testą, kadangi pats pasakėt, pats prisiprašėt. Jeigu nebūtumėt pasakęs to žodžio... Čia tas raudona šalta taurė. Čia ne, čia geležinė lapė, jinai mūsų saugo nuo priešų. Ne, jeigu nebūtumėt pasakęs žodžio oboliai, testo nebūtų buvę. Bet dabar pasakėt žodžio oboliai ir mes štai turim jums vaišių. Mes turim obolių. Štai, yra oboliai, 4 lėkštelės su oboliukais. Aš paprašysiu jūsų paragauti iš kiekvienos lėkštelės. Žinokit, nuplovėm su acetonu. O kur yra užduotis? Iš šitų 4 obolių 3 yra lenkiški. o vieni yra lietuviški. Tai ragaujam po kasnelį. Prašau, jums turit pasakyti, ar pataikysit, man labai įdomu, ar dekanas pataikys, kur yra lietuviškos obuolys, ar ne? Akinius paduokit. Bet tai mes šią skonio testą darom, kam jūs to jums studijai? Dar ir regėjimo testą. Gerai. Opa, iš karto išbrokėt? Jo, iš karto nelietuviški. Kodėl? James Green, man atrodo. Labai lenkiškas pavadinimas. Ar turite omeny veislę lietuvišką, ar Lietuvoje užaugintas? Prieš dvi savaitės mane svaras padėjo į vietą, tai čia dar tvarkoj, nu reperiai jie tokie. Bet dabar, kai jau politikai pradeda traiškyti, tai jau ne kažką. Mes nuėjome į parduotuvę ir nupirkom. Ten parašyta Lietuva, tai visos pretenzijos, tada aš jums pasakysiu, koks prekybos tinklas, jūs tada jį uždarysit, gerai? Ne, tai yra lietuviška. Bet mes galime likti abu teisūs, kadangi Lietuva, tai gali būti užauginusi lenkišką veislę. Ne, ten bus lietuviška veislė. Kiek aš pamenu, ten lietuviškai buvo parašyta. Čia įdomiau negu pokeris. Gerai, šitą išbrokėm, tarkim. Šitą duosim scenaristams. Tai šita lietuviška. Šita lietuviška? Jo. Kodėl? Taip atrodo. Taip atrodo. Geltona, žalia, raudona. Ne, čia lenkiškas. Va, čia buvo lietuviški raudonieji obuoliukai, ne? Ne. Tada, pirmininkė, ieškosim laiko ir važiuosim į parduotuvę. Ir bus didžiausias surprizas šitam tinklui, kurio mes neįvardinsim, bet jo pavadinimas yra iš R raidės, baigėsi į. Kad ką jie pardavinėja. Kitas testas. Scenaristam, turim ir kitą dar testą. Scenaristam bus balius šį vakarą. Gerai, o vat iš tiesų, kad ką jūs ir minėjot, pavyzdžiui, dabar ateis vasara, bus braškės ir bus tas amžinas klausimas turkose, jūs turbūt tą jį girdėjot, ar ne? A čia lietuviškos braškės? Lietuviškos, ponas, lietuviškos. Bet jeigu tu neatskiri, ar lietuviškos, ar lenkiškos, yra skirtumas? Ar galima atskirti pagal skonį, kur yra lietuviškos braškės, o kur lenkiškos? Lietuviškos gali būti nuskintos labiau sunokusios, nes atvežti daug arčiau ir greičiau. Tai skanesnės galėtų būti. Vis dėlto skonio testas gali būti, ne? Jeigu skanesnės, tada bus lietuviškos. O, jau šitą ir sužinojom visi. Bet dar nuo veislės irgi priklausys, ar lenkiška, ar lietuviška. Gerai, baigim su biologija, nes čia... Gerai, bet vis dėlto dabar, pirmininkė, aš galvoju, kaip turėtų nepaeit braškių derlius arba kiti dalykai, kad vis dėlto nusprendėt iš stabilaus, mėgstamo, neabejotinai, akademinio darbo pasukti į politiką. Kaip ten nutiko? Ramūnas suviliojo, seniai suviliojo, kada suviliojo, kuo suviliojo? Ne, Ramūnas. Ne Ramūnas. Ramūnas gal viliojo tegul ką nors. Opa! Ramūnui nepatiks. Gerai, o rimtai, kaip kada nusprendėt? Juk čia buvo tikrai ne šie ir net ne praeiti rinkimai. Jo, su Ramūnu mes turbūt nuo 2000 metų pradėjome rinkimus. Ir viliojame žmonės, ir tikrai dirbame tą linkme. Tai nuo tada dalyvaudau rinkimuose įvairiuose ir tokiu būdu atsiradau ir rajono taryboje, po to atsiradau ir Seime netyčia, ir po to atsiradau dar toje labai... patogioje kėdėje. O, patogi kėdė? Linkiu pabandyti. Geležinis sostas. Taip, jis atrodo, kad ten labai minkštas, bet... Jūs tai sakot, esate vienam interviu sakęs, kad į tai žiūrit kaip į avantūrą, nes galėjot gyventi ramiai pasibaigus dekano terminą. Absoliučiai, 15 metais į Norvegiją į žvejybą papuoliau irgi taip kaip į avantūrą. Žinote, staiga vieną vakarą žmona sako, pirmadienį važiuok parveši žuvies. Ir nuvažiavau 10 dienų. O ką jums žmona pasakė dabar, prieš Seimo rinkimus? Sakė, tau to nereikia. Ar jau supratot, kad ji buvo teisi? Ar ji visada teisi pas jūs? Jūs teisus? Bet iš kitos pusės, jeigu rimtai, tikrai reikia. Tikrai ten turėtų eiti žmonės, manau, kad gal ir atsakingi, gal čia garsiai skamba, bet tikrai reikėtų prisimti atsakomybę. Ir tai labai nelengva vieta, kur tą atsakomybę prisimti yra, nu, nepaprastai, taip jūs ir užduodate tokius klausimus, jausdami, kad tai tikrai sunki vieta. Tai taip, kad galėtų eiti žmonės. Aš dažnai pasigendu, tarkime, verslo žmonių nėra, neina. Sakau, kodėl neinat? Per protingi eiti į Seimą, nu taip neturėtų būti, protingiausiai ten turėtų būti. Tai manau, kad turėtų eiti ir verslas, ir žiniasklaidos žmonės, ir tiesiog būti ten, kur po to tik tai norime iš Seimo, mes tikimės, kad padarys viską mums gerai ir tik taip, kaip mes norime. Ir neprisimant tos atsakomybės. Tai vat prisimti atsakomybę vis tik yra, ir čia daug jaunimo. Prisimkite, eikite. Bet pirmininkė, na, eina ir verslininkai, ir žiniasklaidos žmonės. Štai Petras Gražulis, koldūnų turi liniją. Kęstutis Pūkas, žinoma, žiniasklaidos yra žmogus. Tai čia jūsų pirma linija. Taip, geri žmonės. Puikūs žmonės. O kaip jums patiko žiniasklaidos reakcija? Agronomas, sodininkas, nesąmonė kažkokia, neranda kelio į Seimo salę. Va tas, va, buvo tokia banga. Buvo. Patiko? Ir jį turėjo būti. Ar turėjo būti? Aš šiek tiek tikėjausi, kadangi nežinomybė. Ateina svetimas žmogus, žinote, užima kažkieno tai kėdę ir staiga kažkas iš kažkur paėmė, atėmė duonos kąsnį ir taip nežinomybės legia žmonės. Ir buvo ta reakcija tokia, kokia ji tada man gal truputį per aštri buvo, nes kiekvienas žmogus yra su emocijomis ir kiekvienas žmogus per save tai perleidžia. Tai tikrai man nebuvo lengva, bet aš visada vaidinau tokį karališką pingviną. Aš ant nieko nepykstu, visiems šypsausi, lyg ir džiaugiuosi, bandau klausimus kartais numesti atgal, kaip su jais obaliais. Taip. Bet antra vertus, aš dabar galvoju, vis tiek jūs negalit labai smarkiai skūstis tos kėdės kietumu ar dar kažko, vis tiek jūs atėjot faktiškai į lengviausią darbą Lietuvoje, nes prieš jūs jį darė Loreta Graužinienė. Reikia fatališkai būti nesėkmingų žmogum, kad būtumėt blogesnis už Seimo pirmininką. Leiskit man čia nieko nesakyti. Gerai. O Seimo narius jau visus pažįstat? Beveik visus, kurių nepažįstu, ne visiškai pažįstu, kurie dažniau per posėdžius dalyvauja, tuos pažįstu. Arba girdit dažnai. Arba girdžiu, bet turiu tokį gražų planą, visų yra nuotraukos, tai yra Seimo salės. Nuotraukos išdėliotos ir visada pagal tai, kurioje vietoje atsistoja, jeigu nepažįstu, greit pasižiūriu, koks vardas. Čia kaip per universitetą, irgi kai reikia. Absoliučiai, tai studentai. Bet man taip patinka šitas mūsų interviu tiekmė, nes jūs va taip gražiai pats privedat prie to, ką aš noriu jūsų paklausti arba ko esu paruošęs. Jūs, kaip jūs sakot, jeigu yra nuotraukos ir aš jų nepažįstu, tai labai gerai. 3 nuotraukos. Kas čia? Laimingas žmogus. Ne, čia nėra psichologinis testas, čia yra Seimo narys. Ar pažįstat, čia yra Seimo narys? Dabartinis Seimo narys? Neturiu planą dabar. Neturit planą. Gerai. O šitas? Matytas kažkas. Taip, žinau. Gerai, ir tada paskui. Neegzaminuokit pavardžių. Ne. Žinau, kur sėdė, taip. Ir šitą žinau, kur sėdė, taip. Gerai. Čia visi 3. Ne ten, kur jūs pagalvojate. Nuskambėjo labai dviprasmiškai. Nu, nieko tokio. Čia visi 3 tiesa jūsų frakcijos nariai, tai bet detalės. Algis, kad negalvojant, kad mes čia apgaudinėjom, čia yra Seimo narys Raimondas Martinėlis, čia yra Dainius Gaižauskas ir čia yra Algis Kirkutis, Valstiečiai ir Žaliejai. Aišku, jūs visada galite pasakyti, kad tai jau ne jūsų frakcija, taip? Ne, aš visada galiu pasakyti, kur jie sėdi, tiksliai. Tiksliai vieta, kaip salėje yra. Jūs koks būtumėt geras šitas prokuroras, aš visada galiu tiksliai pasakyti, kurie sėdi. Geras prokuroras pasakytų už ką. Pirmininkė, Jeigu būtumėt verslininkas, UAB direktorius ir... O dabar tik pirmininkas. O dabar tik pirmininkas. Bet kiek atleistumėt iš šito 140 žmonių? Jau dabar vis tiek, va, žinot, tas schemutės yra, nu, ar visus paliekat? Ne, atleiščiau, tai neužsimčiau tuo. Bet galiu klausimą truputį kitaip pasakyti. Galit. Kada dirbau valdiškoje įstaigoje, tai yra universitete ir gal ir kitur, tai visada galvodavau, kad pirmiausia reikėtų turbūt visus iš valdiškos įstaigos atleisti, aš čia drastiškai taip sakau. Liepti užsidirbti privačiam versle, kada žinotų pinigų vertę, tada pagal konkursą galima būtų atrinkti į valstybinės įstaigas. Nes ten man toks būdavo dažnai įspūdis, kad sako, duokit mums pinigų, kaip išleisti mes juos žinosime. Tai visada tokį turėdavau ir aš manau, kad jūsų klausimas yra maždaug apie tai, kad... Apie efektyvumą iš tiesų. Taip, kad ant kiek tai yra efektyvu. O šiaip Seimo gal mes neturėtume užsimti rušiuoti, ten atleisti, neatleisti, jie visi yra išrinkti žmonių ir matyt nusipelnę tos vietos. Nu, ne visai visi. Kai kurie žmonės tikrai nežinojo, už ką jie balsuoja, kaip pagal daugia mandatę išrinko. Jie vis dar tikisi, kad teisė žinoti vedėja yra Seimo narė ir tą Miliūtę. Bet jiem pavyko visai išrinkti tinkamą Seimo narę. Patikėkit, ją pažįstu. O! Labai gerai. Ne, tai aišku, jau moteris tai pažinsit, jau kur jau čia tai. Pirmininkė, ką jūs norėtumėt padaryti? O dabar labai iš tiesų rimtas klausimas. Ką jūs norėtumėt padaryti, būdamas Seimo pirmininku? Jo, geras klausimas. Labai norėčiau, žinote, kad vieną kartą Seimas nebūtų tokios opinijos apie Seimą, kad tai yra blogis. Dabar beveik visą laiką yra tapatinama, kad jeigu kas blogai, tai yra dėl to kaltas Seimas. Nu tai, kada išrinko mane pirmininku ir kai aš gavau apsaugą, tai aš iškart sakau, vyrai, čia yra perteklinis reiškinys, sako, jūs dabar kaltas už visas Lietuvos bėdas, todėl, sako, turime apsaugoti. Tai ir aš, aišku, dėkingas, kad iki šiol esu saugus, bet iš esmės, tai man labai yra svarbu, žinote, kur dirbdavau, man visada atrodavo, kad ta įstaiga, kurioje aš dirbau, ji turėtų būti gerbiama. Tai aš norėčiau, kad ji taptų gerbiama ir galbūt ir šiandieninis vakaras prisidės. Aš labai tarp kitko dėkoju jums už tą temą, kurią jūs gvildenote. Ir tai yra labai svarbi tema Lietuvai, aktuali. Ir galbūt netgi tos minkštosios jėgos prisideda prie to, kad ir Seimas mūsų atrodytų daug prasčiau. Tai todėl galvoju, kad mano uždavinys būtų vis tik tai, kad žmonės norėtų Seimą matyti, kai renka, tai lyg tai renka savo žmonės. O paskui atakuoja kaip lyg tai kokius priešus. Tai vat, kad vis tik priimtų juos ir padėtų jiem, ir skatintų juos dirbti gerai, ir būti labiau pažįstamais, ir atpažįstamais. Tai, ką jūs paminėjot, jūs ir pats esat sakęs, kad jūs jau bent jau, jūs asmeniškai nenorit nieko iš Rusijos mokytis. Na, čia kaip buvo tas skandaliukas kilęs. Ir dabar grįžtant prie to, ką jūs galvojate apie tokį rusiško turinio tvaną mūsų viešoje erdvėje, nes, na, aš tai tikrai nebijau to žodžio, tvanas yra. Man jis labai keistas yra, nu jis yra aktyvus, taip, jis atėjęs ir mes negalim niekur slėptis, tai yra minkštoji, viena iš minkštųjų jėgų, ne viena, dvi. Ir jis yra, ir mes turime suprasti tai, ir mes turime padėti žmonėms suprasti. Vat jūs čia tuos pavadinimus gražius kur dėjate, tai tikrai mums reikėtų atskirti, kas yra tas, nu aš to žodžio galiu nekartoti gal. Pakartokit. Vatnikas. Tai... Tai aš norėčiau, kad... Ir jūsų reitingas ką tik išaugo 0,3%. Bet kad mes atskirtume, tikrai, kad mes atskirtume tą ideologiją ir visiškai nesitapatintume. Tai žinote, pirmosios minkštosios jėgos, aš žinau, kad tematika bus minkštosios jėgos, nežinojau apie ką bus. Aš jums atnešiau tokią pakišą. Labai gerai, pakišą iš Seimo pirmininko. Karo menas, 2600 metų. O, sunku. Jau čia jis rašė, kad galima užkariauti, reikia užkariauti sveiką šalį, reikia įveikti, reiškia įtikinant, paimti, kad nesunaikinta būtų, tai buvo jau tokia teorija nuo tada. Tai žinoma, kad jie naudojasi ir dabar, ir tos dabar hibridinės jėgos, visos hibridiniai karai, jie vyksta ir mes turime pripažinti. Bet mes turime suprasti ir įdiegti, aš manau, kad mes tik per jaunąją kartą galėtume atsikratyti, vat, šitokio būtent įvaizdžio ir nebepriimti tos ideologijos. Ir galvojau, šiandien mes turėjom tokią, mus mokė taip pat. Ir aš galvoju, vat, kalba apie jaunimą, kalba ir vėl kartojam jaunimas. Aš galvoju, jeigu aš paprašyčiau mokyklų, kurios pradėtų pamokas nuo Lietuvos himno ir ypač garsiai paskutinės eilutes ištardami, tai aš pradėčiau važiuoti, pasižadu aplankyti kiekvieną mokyklą, kurioje bus pamokos prasidės Lietuvos himnu. Ir galvoju, kad va tai turėtų suvienyti mūsų jaunimą, tą, kuris auga, kad visi pradėtų ir galvoti vardan tos Lietuvos. Aš kada... Drąsus pažadas, bet labai geras. Kadencija 4 metai, nu dabar jau trupučiuką mažiau. Ir kada atėjau į Seimą, tai irgi taip pat, ką aš padariau tokį gal kitokį žingsnį. Savo kabinete prie išėjimo, prie durų pasikabinau kopiją savo priesaikos, kad galėčiau dieną bent kelis kartus eidamas matyti, kad aš esu prisiekęs. Apie jūsų vaikystę. Dabar bus sunkiausi klausimai, pabaigai palikau jau pačius sunkiausius. Nesugraudinkit. Jūsų mama džiaugiasi, kad įsiklausėt į jos žodžius, kad eitumėt mokytis, nes reikės griovius kasti. Bet aš jos ir kasiau. Pradėjau nuo to darbinę veiklą, taip. Pradėjot nuo griovių kasimo. Būdami turbūt 12 metų, su broliu jam 13, kasėme grioviukus ir klojame telefoninės kanalizacijas po šaligatviais. Tiesiog buvo toks malonumas užsidirbti, tai malonumas, poreikis. Per 2 mėnesius uždirbame po 132 rublius. Jūs čia nežinot, kas tie rubliai. Va, ką tik sužinojo, žinokit, kas ir nežinojo. O čia daug ar mažai buvo tuo metu? Labai daug. Kaip vaikui buvo labai daug. Ką nusipirkot iš karto? Atidaviau mamai. O. No. Šitas reitingo kėlimas čia geruoju nepasibaigs, man atrodo. Bet vaikystėje buvo išdykęs. Pripažinkim. Pažymių knygeliai, pastabos tilpdavo visur. Pažymių knygelės tai buvo popierinis toks kaip sąsiuvinys, kur rašydavo. Ne, labai gerai, kad jis, matosi, akademinis žmogus. Pažymius ir pastabas, tai būdavo pastabom priklijuoja kartais mokytojai. Papildomai reikėdavo priklijuoti. Kokia buvo pati žavingiausia pastaba, kurią esat gavęs? Gal pasakysiu broliui, kokia buvo įrašyta. Ne, tai aišku, žinoma. Jūsų sūnus pripylė Ujinskui į burną rašalą. A, tai čia brolis, nes aš tai kažkaip ruošiausi jau paklausti, kad čia ne jūs kartais būsit Ujinskui į... Ne, čia brolis. Aš ten kažkur buvom idėję tą jo. Ir paskui kitą dieną rašė tas pats mokytojas Bargaila, jeigu neklystu, kad jūsų sūnus pripylė Ujinskui į burną rašalą ir sako, kad jam tai valerijonai. O tai palaukit, tai čia... Bet patikėkit, nu ir mokytojas turėjo turbūt nerašyti tokios, bent jau antrosios tos pastabos. Bet aš dabar nesupratau, čia buvo 2 pastabos. Čia buvo 1 diena ir kita diena. Tai jis Ujinskui pylė 2 dienas iš eilės rašo. Ne, jis 1 dieną pylė, bet pastabas gavo 2. A, fui, nu tai nes aš galvoju, nes varšas Ujinskas... Jo knygelė dar buvo pilnesnė už mano. O kuris iš jūsų pionieriaus kaklaraštį užsirišot ant kojos vietoj kaklo? O, čia aš. Ok. Rezistentas, taip? Dar buvau gavęs pastabą, kada atėjau į mokyklą su kojokais. Nežinau, kodėl mokytoja... Kompleksavo dėl ūgio? Ne, tiesiog ten tokius pritaikėm kojokam, tokius metalinius suvirintus daiktus ir kilometrą nuėjau ir įėjau į koridorių. Koridoriai matyt buvo gaila grindų jiem, kad su metaliniais einu per šitą. Reiškia, mokėjom gerai. Dabar negalvojat kažko panašaus pakartoti? Gal per brangi danga grindų. Žinokit, reitingo prasme, tą dangą galite, man atrodo, pakeisti tą dangą. Padarys rekonstrukciją, dar atsiras vietos, kad nereikės sėdėti. Žinot, reitingai, nesirūpinau reitingu ir buvau čia, kada atradau, nustebęs buvau, kad jis vis tiek ten, jeigu ir nieko nedarai, arba jeigu ką darai, vis tiek jisai neina žemintai. Žinot, kiek mes kartu esam tai girdėję per mano žurnalistinę karjerą, kai sako žmogus, aš visiškai nesirūpinu reitingu. Bet jūs labai jaunas, kad pažinti daug. Tai matot, sovietiniais laikais nebuvo reitingų, visur buvo 100%, tai nebereikėjo. Gerai, labai rūpinosi reitingais, už reitingus. Ir mes turim turinio savo klipams metams į priekį. Pirmininkė, skaitot? Daug skaitot? Ką skaitot? Nebeturit laiko skaityti? Dabar labai daug dokumentų skaitau. Tai čia nesiskaito, čia darbas, o dėl savęs? Moterį Jeruzalėje pradėjau dabar. Moterį Berlyne skaičiau anksčiau, moteris Melynuose buvau perskaitęs dar seniau. O filmą Moteris ir 4 jos vyrai, tai turbūt pažiūrėjot premjerą jau, kai jau buvo sukurta. O jūs kitokias knygas skaitot, ar tik tai, kur pavadiname Moteris yra? Kaip suprasti moteris? Skaitot tokią knygą? Kaip suprasti moteris? 101 būdas. Ne, tokios neskaičiau. Taip, neskaitykit, žinokit, aš perskaičiau, nepadėjo. Kokią knygą norėtumėt padovanoti Ramūnui Karbauskiui? Na, aš manau, kad turbūt užskaitam atsakymą. Yra viena knyga, kurią norėčiau padovanoti, bet jums nesakysiu. Nes bus ir prizas turbūt. Taip, yra 2 knygos, kurias norėčiau padovanoti. Tai gal tą antrą galit pasakyti? Ne, irgi neskelbiu. Gerai, pabaigai padarykim tokį nedidelį eksperimentą. Bus palinkėjimas, visiškai atsitiktinai citatą apie jūsų Seimo darbą. Pažiūrėkim, ar įmanoma pataikyti ir priderinti. Atsiverčiu taip. Ir sakau. Karvedžio tiko 5 pavojai. Tai čia apie jūs. Jeigu jis stengsis bet kokią kainą mirti, gali žūti. Jeigu jis stengsis bet kokią kainą išlikti gyvas, gali patekti į nelaisvę. Jeigu jis bus greit užsiplieskintis į rūmus, tai patirs paniką. Jeigu jis bus pernelyg smulkmeniškas ir atžarus, tai jį įžeidinės. Jeigu jis mylės žmonės, tai patirs nemalonumų. Kaip išvengti paskutinio? Žinot, pavyksta kol kas. Einu kalbėtis su visais, kurie galbūt nenori su manimi kalbėtis. Ir netgi su 141 mikrofonu. Su to ir sveikinu, ponios ir ponai. Viktoras Pranckietis, Seimo pirmininkas. Labai ačiū. Ačiū pirmininkė. Mūsų suvenyras, laikykitės ten, jums laikytis tikrai reikia. Ačiū už dovaną. Ačiū. Dar sėki. Ačiū labai.